Sveikas, bro. Jau senokai nedariau video, tai manau, kad pribrendo. Ir ateina tikrai labai įdomus laikotarpiai, periodai mūsų gyvenimo. Keičiasi istorijos. Patys matot, kas vyksta aplinkui, bet aš tau linkiu nurimti ir išlaikyti ramybę. Pasakysiu, kodėl. Todėl, kad dabar daug kas pradeda panikuoti, pergyventi, stresuoti, ieškoti išeičių, kažkas bėga iš Lietuvos, kažkas bėga dar kažkur, tai bėgam, čia pavojinga, čia negerai, čia užsidarom, nedarom verslų, nes, prasme, jau per paskutinį šitas 2 savaitės, kai tenka kalbėti su žmonėms, su verslais, su kompanijom, kažkokia panika. Bet aš pasakysiu, panikai niekur. Todėl, kad kai mes pradedam panikuoti, problema visada galima pasižiūrėti iš 2 pusių, ne? Reiškia, jeigu turim galvom, kad mes turim problemų, tai iš tikrųjų mes turim tik laikinus nesklandumus. Kas yra svarbiausia? Dažniausiai mes, jeigu prisimint istoriją, visas situacijas išspręsdami ramiai, su šaltu protu. Tai labai linkiu visiems vyrams nurimti šiuo periodu ir susimastyti. Peržvelgti savo gyvenimo visas savo iliuzijas, fantazijas, nusimti visas fantazijas, iliuzijas, pasižiūrėti realybėje akis ir priimti teisingus sprendimus. Viskas yra gyvenime, mes pragyvenam ne vieną tokį ir sunkesnį laikotarpį, ir geresnį laikotarpį, bet aš galiu pasakyti, ateina permainų metas ir jisai labai geras. Kodėl jis yra geras permainų metas? Todėl, kad tai yra galimybė pakeisti viską versle, veikloje, asmeniniam gyvenime, požiūrėje ir keičiasi labai daug dalykų. Ir svarbiausia, kad keičiasi mūsų viduje suvokimas apie save ir visą pasaulį. Nes kai mus pakrato karas, aplinkybės, pergyvenimai, COVID-ai, ko tik tai nebūna, ir visi bėga, lekia, skuba, išsigandę. Žinai, būk vilku, vat ramiai atsistok ant uolos ir pasižiūrėk į situaciją šaltu protu, ramiai, ir užduok klausimą, o kodėl visi bėga? Kur jie lekia, kur jie taip skuba, kodėl jie taip pergyvena. Kokia prasmė vis dėlto pergyventi? Aš to nematau jokios prasmės pergyventi. Aš matau tik tai dabar galimybės ir jų yra labai daug. Beje, jeigu tu irgi nurimsi, ramiai pasižiūrėsi situaciją, tu matysi daug galimybių. Pavyzdys su Rusija, ne? Faktiškai galima kompanijas nupirkti už centus. Jau yra galimybės, ne? Lietuvoje pradėjo pardavinėti daugiau kompanijų, reiškia, tu gali nupirkti irgi už tam tikrus pinigus ir daug mažesnius. Jeigu taip gerai išžvelgusi visas aplinkybės, visas situacijas, tai dabar tavo laikotarpis yra labai geras. Jeigu tu jo nepražiopsosi, jeigu tu gerai įsiklausysi, kas vyksta aplink. Tai žinai, aš galiu čia pasakot istorijas, kaip gražu, kokie nuostabūs vyrai, kaip viskas pasaulis yra fantastinis, bet tai yra dar vieni rožiniai akiniai, kuriuos kartais reikia nusimti ir pažiūrėti realybėje akis. Man vienas klausimas, ko tu nori iš tam laikotarpį? Ar tu pasiruoši šitam laikotarpiu pakeisti čia? Labiausiai. Pakeisi čia, pakeisi čia. Aplinkybės tau pasikeis. Daug kas nesupranta, ką reiškia pakeisti čia. Pakeisti mąstymą. Mąstymą apie save. Pakeisti mąstymą apie tai, kas vyksta aplinkui. Nurimti. Pasižiūrėti į šitą situaciją šaltu protu. Priimti teisingus sprendimus ir galbūt netgi pakeisti netgi aplinkybės ir kryptį savo naudai. Tai va šiuo laikotarpiu tu turi šitą galimybę. Aš tau linkiu ją pasinaudoti. Nes tai yra beprotiškai didelė galimybė. Bet kad pakeisti mąstymą, reikia dėti darbo. Kaip tu manai, kodėl aš darau vyrų stovyklas? Tu galvoji, kad man reikia iš tavęs kažko, man iš tavęs nieko nereikia. Vyrų stovyklas buvo sukurtos tam, kad pakeisti žmogaus mąstymą. Bet aš nepakeisiu be tavo sutikimo. Bet jeigu tu atvyksi, o dauguma ir atvyksta, todėl kad kažkas pasikeistų, kad pamatytų savo gyvenimą kitų kampų, kad pasižiūrėtų situacijas kitom aplinkybėm ir išmestų visas tas aplinkybės, kaip jis galvoja, o ir paimtų ir padarytų situacijas tokias, kokias jam yra naudingos. Vat kuo skiriasi vyras nuo mižniaus vyro, ne? Mižniaus vyras labai pergyvena dėl visko, trėdžia dėl visko. Visi mums tai būna, visi mes šitus laikotarpius praėjom. Negėda, neturėtų visiems būti gėda dėl to. Tai negėda, tai yra praeitis. Bet svarbiausia suvokti,
kur tu eini ir kaip visas galimybės išnaudoti savo naudai, savo šeimos naudai ir suvokti, kur tu eini. Todėl ir atsirado vyrų stovyklos, kad žmogus pradėtų matyti viską visai kitų kampų. Aišku, tavo protas gali būti priešintis tam, sakyti, o tai kaip, kokia čia instrukcija, kokia technika. Viešpatie, ir aš kartais klausiau žinai žmonių ir žiūriu, buvo, tu rimtai, žmogau, tau reikia technikos, tau reikia dar pagrindų, tau reikia dar įrodyti man kažką. Net, jeigu ne tavo kelias, velniop iš čia, eik savo keliu ten, kur tu manai ir susiras technikas, kurios tau padeda. Vienintelė technika tai yra tavo noras. Vat pagrindinė tavo technika tai yra tavo noras, tavo ryštas, tavo užsispyrimas ir tavo tikėjimas savimi. Ir tada tu pamatysi tai, ko tu nematai. Tu pastebėsi visas situacijas, tu pamatysi visus žmonės, tu pamatysi jų kaukės, tu pamatysi, kur tu esi, kokioje tu aplinko ir ar tikrai tau reikia tam būti. Ir tai yra dovana. Ir jeigu šitą dovaną tu gauni, tai gyvenimas keičiasi, nes tu pradėjai matyti realybę, tu realiai matai visą paveikslą, visas detalės, visas puzlės detalės. Ir tavo tada krenta visa logika, visi pagrindimai, matematika, skaičiavimai, nes tu realiai matai pagal faktą. Tau net nereikia skaičiuoklės. Tu matai rezultatą. Čia ir dabar. Tai va yra pagrindinis stovyklos klausimas. Bet ką tu dabar tu pamatysi iš tam laikotarpį, kas dabar vyksta, tai man va čia yra ta įdomiausia dalis. Aš dabar stebėsiu, kaip tu elgsiesi ir kaip dauguma vyrų elgsi iš tam laikotarpį. Man bus labai įdomu pastebėti jų mąstymą, pamatyti realybės. Aš kiek dabar pamačiau žmonių, kaip prasidėjo karas su Ukraina ir Rusijos, pasimatė žmonių realūs veidai, nukrito visos kaukės. Po COVID-o nukrito daug kaukių, pa žmonės parodė, kokie iš tikrųjų yra. Kaip gera tai matyti. Kaip gera tai visą tai stebėti iš šalies ir pasaką. Nuostabu žmonės. Aš sakau, blogų žmonių nebūna, yra tik tai paklydę. O paklystame mes tik tai patys savo norą. Nes patys tai nusprendžiam. Arba mums kažkas pasako, koks nors paukštelis, paukštytė, kad reikia taip įdaryti ir mes būtinai tuo patikim tai. Informacija patys per save nepravirškinė. Ar tikrai taip? Tai šiam laikotarpiu aš tau duosiu vieną gerą patarimą. Netikėk niekuo. Absoliučiai. Niekuo netikė. Nei manim, nei kitais, nei mokytais, nei iliuzionistais, niekuo. Tikėk savim. Mano visą laiką buvo noras, kad tu tikėtum tik savim. Pagaliau patikėtum savo intuiciją. Pagaliau patikėtum savo mąstymu ir savo protu, patikėtum savo kūnu, savo gale, savo užsispyrimu ir kad suvoktum, kad tu viską realiai gali pats. Be niekieno pagalbos susitvarkyti viską pats. Ir kai tai tu padarysi, tu suprasi, kaip tam filme Bruce visai galės, tai tadam ir tu viską gali. Jokingai skamba, ne? Man irgi jokinga. Mano klausimas yra paprastas. Žmogau, realiai, nusimk rožinius akinius ir pasižiūrėk šitą pasaulį, vat šiandien, ypatingai šiandien. Nežinau, kokia šiandien yra diena tau, bet tiesiog pasakau, šiandien pasižiūrėk. Realiai, nustok kalbėti. Pradėk klausyti. Pradėk matyti. Pradėk jausti. Ir visas pasaulis atsivers tau. Visos galimybės atsivers tau. Visos žinutės tau ateis ten, kur turi būti. Ir visi žmonės atsiras ten. Ir tada nuves ten, kur tu turi būti. Bet vis tiek pradėk abijoti. Žinai, kodėl gerai abijoti? Kad nusimti iliuzijas. Pagaliau mane išgelbėjo. Pagaliau mane padės. Ne, tau niekas nepadės. Niekas tavęs neišgelbės. Vienintelis, kas tau padės. Esi tu pats. Tikiuosi, kad šitą žinutę tu supratai teisingai. O jeigu nesupratai, tai tavo problemas. Jeigu tau nesigauna, kažkas nesigauna gyvenimą, tai yra tavo tik problemas.
Jeigu tu plėšaisi maikės ir tau nesigauna gyvenime, tai yra tik tavo problemos. Žinai kodėl? Tu nieko dar negirdi. Gali būti, ką aš dabar kalbėjau, kaip įėjo, taip ir išėjo. Jeigu nesupratai, perklausyk šitą video du kartus. Gal tada kažką suprasi. Gražios tau dienos ir gerų atradimų. Tikiuosi, tavo svajonės išsipildys. Linkiu tau to. Gražios dienos, bro.